Polybet. Lažybos lošimo automatai. sportoginčiai.lt. Profesionalios teisinės paslaugos kiekvienam sportininkui, klubui ar kitai sporto organizacijai. Rask savo klausimų ar problemos sprendimus su sportoginčiai.lt komanda. Laida ginčas jūsų ekranuose, ją pristato sportoginčiai.lt. Jeigu tik turit kokių nors sunkumų, tai kreipkitės visada, sportoginčiai.lt, apsilankykite. O aš jums noriu pristatyti Kęstą Rimkų, Rytį Vyšniauską, Donatas Urbonas. Ginčijamės krepšinio laidoje ginčas ir, na, pasigaunam tą smagią Marijaus Grigonio bangą, tą pergalingą jo metimą į Stambulo Fenerbahčę krepšį. Ir pagalvokime, kas galbūt yra šių dienų geriausias lietuvis Eurolygoje, kuris galėtų užbaigti lemiamas atakas arba tapti tuo lemiamų minučių žaidėjų, ant kurios galėtum statyti žaidimą, ir kas galbūt buvo per visą lietuvių istoriją Eurolygoje tie geriausi, patikimiausi komandų vedliai. Šių dienų tai, manau, atsakėjau į klausimą. Visi matėme praėjus. Iš tikrųjų, liūdna, ar ne? Antrą sezoną žaidžiantis žmogus Eurolygoje. Aš manau, kad Kodėl liūdna? Nes tai daug ką pasako apie Lietuvos gynėjų lygį europiniam kontekste. Aš manau, kad tie vedantis lyderiai, tie žmonės, kurie gali nulemti rungtynių pabaigą, na, šių laikų krepšiniai yra gynėjai dažniausiai. Taip. Ir Marius Grigonis yra vienintelis mūsų toksai šviesuliukas aukštesnio lygio krepšinėje, kuris, na, nuo perimetro galėtų vesti savo komandą. Tai šiek tiek net su avansu Grigoniui dedam tą tokią etiketę, bet šią akimirką, atsižvelgiant jo drąsą, jo naglumą, jo driblingą, jo metimo galimybės, tas visas savybės, kurių reikia tokiem žaidėjom, turbūt Grigonis yra tas numeris vienas. Jo, jis gali pasimti ataką ant savęs ir užbaigti ją įvairiais variantais. Prieš Fenerbahčę buvo ne tik pergalingas metimas, prieš tai pagavo prisnūdusi Veselį, kuris nepakėlė rankos, įmetė tritaškį nuo minus 7 iki minus 4 ir nuo to ir prasidėjo tas Žalgirio sugrįžimas. Iš visų kitų lietuvių, na, mūsų top lygio yra Domantas Sabonis ir Jonas Valančiūnas, bet aukštaugiai bokštai nenuleminėjo rungtynių šiuolaikinėme krepšinėje, lemiamas atakas sprendžia perimetro žaidėjai. Tai aš beje priminčiau vieną Jono Valančiūno epizodą NBA rungtynės, kai jis išplėšė pratesimą, gavęs kamuolį, berods likus porai sekundžių, ir jis stovėjo prie tritaškio linijos, mostelėjo į vieną pusę, bet pamatė, kad liktai varžovas nusisuko ir porą žingsnių dėjo ir įkrovė į krepšį ir išplėšė pratesimą. Tai susiklostė kažkokių aplinkybių gali, bet iš esmės juk ataka sprendžia ir Europos krepšinėje, ir NBA krepšinėje lygiai taip pat, tas žmogus, kuris turi kamuolį rankose prie tritaškio linijos ir aštrina žaidimą, ar tai vienas prieš vieną, ar tai du prieš du. Ir iš lietuvių, ką aš dar matau, Lukas Lekavičius gali sužaisti gerą du prieš du ir pataikyti iš vidutinio nuotolio, bet vėlgi jam reikės užtvaros, tai nebus žaidimas vienas prieš vieną. O žinom, kad rungtynių pabaigose visi žaidžia atletiškais penketais, keičiasi gynyboje ir nėra taip paprasta užpulti du prieš du, tada Rokas Giedraitis yra žaidėjas, kuriam tu vis tiek turi kažką sukurti, jis nepaims savo po driblingo, nepasidarys tokio metimo, kaip Marius Grigonis, veikiausiai reikės jam pastatyti užtvarą be kamuolio, atlaisvinti, jis galėtų tokiu atveju mesti tritaškį, bet iš esmės, tai iš tikrųjų aš nematau geresnio už Marių Grigonį tokioms akimirkoms šiuo metu tarp lietuvių. Aš galvoju, kad dar viską lemia ne tik meistriškumas, aišku, pas Marių viskas sutampa, ir meistriškumas, ir charakterio savybės, jisai tikrai nori mesti tuos paskutinius metimus, matosi iš to, ir jis pats yra tai sakęs, kalbėjau su juo prieš pasaulio krepšinio čempionatą šią temą, ir jisai sakė, taip, aš norėčiau, kad kamuolys būtų mano rankose, ir jis mano, kad turi būti mažiukų žaidėjų iš tikrųjų rankose kamuolys, kaip jūs ir kalbėjote, nes savo variantų atakose daugiau, gali perduoti kamuolį, gali ne. Bet kita vertus, tai galvoju, kartais lemia ne tik tai meistriškumas, kartais lemia tai, kas yra galbūt irgi tarp kojų, ir tokių žaidėjų mes turime daugiau. Man atrodo, kad taip pačioj Lietuvos rinktiniai visada buvo žaidėjų, kurie gali ir nori mesti. Ir Mantas Kalnietis, ir Jonas Mačiulis, ir Linas Kleiza savo laiku, Šarūnas Jasikevičius, mes galime prisiminti jo karjeros epizodus, gal nebuvo ten tokių buzzer biterių kažkokių, tai buvo daug game winnerių. Klubiniam lygmenyje, Barcelonoje. Prikalės, taip, Lietuvos rinktiniai gal tokių epizodų mes neatsimenam, aišku, galima atsiminti rungtynės su amerikiečiais, kuris 2004-ais 14 taškus suvertė per paskutinės 3 minutės, bet per savo klubinę karjerą jis ten vos ne tarp 5-10 galbūt game winnerių yra įkalės. Nu taip,
ir vis tiek galvoju, kad viską vis dėlto diktuoja tai, kad tu iš savęs esi nugalėtojo mentaliteto žmogus ir tai turbūt kartais lemia dar daugiau negu meistriškumas. Bet matai, jeigu mes kalbėsim apie Jono Mačiulio pavyzdžiui, jis turėjo su Gruzija, ar dabar reikėtų sakyti su Sakartvelu, tas fantastinės rungtynės, ar ne, jo tas lemiamas metimas bus toks, nusipiešt galima vaizduoti, jisai stovės prie tritaškio linijos, galbūt man tas kalinėtis veršys į baudos aikštelę, numes jam kamulį ir jis pagavęs iš karto paleis tritaškį. Tai tokių žaidėjų yra. Nu, galime paimti, pavyzdžiui, užsienyje pavyzdį Olympiakoso. Kieno lemiamas metimas išplėšė pergalę Olympiakosui? Printezio. Bet ar apie Printezį kalba kaip Olympiakoso labiausiai klač krepšininką? Ne. Kas atmetė kamuolį Printeziui? Spanulis. Nes Spanulis veržėsi į baudos aikštelę ir pritraukė žmogų. Taip kad tie, kurie įmes gavę kamuolį tinkamoj situacijai, tokių yra ir Mačiulis tikrai nedrebo jam rankos, kai to reikia, ir Kleiza buvo sumetęs svarbių tritaškių, ir netgi Mantas Kalnietis, pamenu, Europos čempionato ketvirtfinalį sunku su italais, po kontakto su Haketu, kai nukrito pastarasis šveitė ramiai tritaškį ir pataikė. Tai tokių žaidėjų yra, bet jeigu jau kalbėt grinai apie tokį, kuris spanulio ar tai Sergio Julo stiliumi nulėminės rungtynės ir nebūtinai įmes, bet priims gerą sprendimą atlikti perdavimą į kraštą, tai aš matau tik Marių Grigonį nuoširdžiai šiuo metu. Istorija, jeigu ten, kaip jau pradėjai kestai apie Šarą, tai taip, mes ten rasim ir Šiškauską, ir superinį nežmogiškų tiesiog talentų snaiperį Macijauską, kurį irgi drąsiai turbūt galėtų kažką panašaus demonstruoti. Aš manau, kad Šiškauskas pretendavo tapti na, šio tūkstantmečio, šios modernios krepšinio eros geriausių to lietuvių lemiamų minučių žaidėjų. Man atrodo, jis turėjo visas savybės, jo metimas iš distancijos per varžovų rankas, jam nesvarbu kartais būdavo kokiai pozicijai tu meti kamuolį, jis tokiu pat tikslumu gali skrosti tinklelį, jis vienas prieš vieną galėdavo su savo driblingu apsižaisti varžovą, jis turėjo puikų užbaigimą, lankstų kūną, jis turėjo visus tuos elitinius įgūdžius, kad galėtų vienas nulemti rungtynes, tai ko pasigendu Ramūno karjeroje, kad na, nebuvo tų laimingų epizodų. Kai mes galvojame apie Šiškauską, lemiamas minutes, mes atsimenam tuos pramestus būdų metimus. Ar tai Sidnėjaus olimpinės žaidynės, ar tai finalas Eurolygoje su Olympiakosu, tai mes atsimenam puikias rungtynes su Panathinaikosu, kur jeigu jis būtų pataikęs tą paskutinę sekundės tritaškį, jis būtų iš viso tapęs vienu Eurolygos didvyriu šio dešimtmečio ir pretenduotų į tas puikias komandas. Tik sakau, Ramūno Šiškausko karjerui pasigėdom galbūt tų sėkmingų pataikytų paskutinių sekundžių metimų. Na, iš jaunų žaidėjų dar pažiūrėsime, kas išauks. Kiek pamenu, Arnas Velička yra pataikęs žaidimas Lietuvos jaunimo rinktinėje. Tokių sudėtingų tritaškių gal iš ten mes dar galime atrasti irgi kažkokių tai žaidėjų. Šiaip, jeigu mes grinai kalbam apie ne tiek apie žaidimą lemiamų metų, kiek apie pergalingus metimus, tai šiuo metu, ką, Žalgiryje 1-1 yra Edgaras Ulanovas Malagoj pataikė ir Marius Grigonis Stambulė, bet kuo skirtingi yra šitie du epizodai, kad Ulanovo metimas buvo atsitiktinis, jam įkrito kamuolys rankas ir viskas, nu nebėra ką daryti, vieną sekundę liko reikia mes. Grigonio situacija yra tokia, kai jisai pasiėmė ant savęs ir nuėjo iki galo ir pelnė tos taškus dar prieš tai pataikęs. Nemažiau svarbu tritaškį. Ulanovas buvo ir Stambulėje stumęs kažkokį ten pergalingą dvitaškį. Jo, iš pokrepšio ten įkrito. Kovos gal kamuolį kažkas tokio. Galbūt tai buvo polimet kotas kamuolys. Ar ten perdavimas kažkoks į pagavęs? Kažkas palei galinę liniją liktai veržėsi, nu aš net nesimenu, nesunku aišku pasitikrinti, pasižiūrėti video. Ulanovo atvejais įdomus tuo, kad jis yra MVP rungtynių žaidėjas. Jis mėgsta žaisti finalus, jis turi berods kiek 4 MVP trofėjus Karaliaus Mindaugo taurės turnyruose, LKF taurėje ir LKL finaluose. Tai irgi kažkiek pasako apie žmogų kaip žaidėją, kuriuo tu gali pasitikėti lemiamas. Taip, charakteris yra, bet nu, tu nekiši kamuolį į paustą. Nes atvykęs ant jo žaidimo. Ant uselio necentruos Ulanovas. Nebent akivaizdus mismešis yra, žinai, bet... Nu, bet... Lemiamos atakose niekas nekiša kamuolį į paustą. Taip, bet kalbant apie Žalgirį, esminis skirtumas lyginant praėjusią sezoną ir šį, mes galime prisiminti praėjusią sezono pradžią, kai buvo kelios rungtynės ir Šaras sukurdavo gerus derinius žaidėjom ir Brandonas Deivisas metė. Ir Chimki Milaknis buvo tritaškis. Ir Milaknis, ir Neitas Waltersas. Ir, bet tuo metu niekas nekalbėdavo, negalvodavo apie, kad yra dar Marius Grigonis. Jis ten pagal žaidimo laiką ten tuo metu praėjusią sezono pradžią iš tikrųjų buvo ten gal koks nors 8-7 žaidėjas ir mes jį būdavom lyg ir pamiršę, o šis sezonas yra visai kitoks. Ir net šį kartą su žaidžiant su Fenerbahce per tą ataką, kiek aš žiūrėjau, aišku, ten nebuvo laiko imti minutės per trukėlį, bet net nekilo jiem Žalgirio žaidėjom jokių klausimų. Viskas buvo aišku, kad Marius Grigonis atliks tą metimą anksčiau ar vėliau. Nekilo ir todėl turbūt, kad Kostas Lukas kitoje aikštės pusėje yra arba Kostas Lukas, arba Nando De Colo, tikrai ne patys patikimiausi gynėjai, bet kuo dar žavėjo tas metimas, na, jūs pasižiūrėkit nuotraukas, kaip atrodo ta situacija, ten iš viso buvo beveik neįmanoma iš viso krepšį.
Deriką Viljamsą, kuris ten ore skraido 5 sekundės, Lukas buvo prilipęs, nu ten yra neįmanomas metimas, tai irgi daug ką pasako apie Grigonio. Plus tie lemiami metimai, žinai, kiekviena situacija yra specifinė. Pavyzdžiui, dabar kaip tik priminėjai tą sunkinę su Chimki, turi labai mažai laiko ir tau reikia tritaškio. Ir tu ruoši derinį, atlaisvint geriausią savo metiką. Nu, ko gero, geriausias tritaškininkas Žalgiryje, nežiūrint aklai procentus, yra Artūras Milaknis. Ir ten buvo užtvaros, nugarinė užtvara, atlaisvino Milaknį, Milaknis pakilo, gavo kamuolį ir metė laisvas. Tai jeigu reikėtų rinktis tokioje situacijoje, ar Milaknis, ar Grigonis, tarsi logika diktuotų, kad Milaknis. Bet kiekvienas atvejis kitoks. Grigonio atveju Stambule buvo daug laiko atakai, reikėjo įžaist tvarkingai kamuolį, tai nebuvo išsimetimas iš šoninės linijos. Pavyzdžiui, ką matėm, Fenerbahčė bandė nustebinti Žalgirį, visas tarsi fokusas į Sluką. Ir staiga kamuolys keliauja po krepšių Janui Veselį. Gerai, kad Zekas Lydijai buvo pasiruošęs, nes bent jau man atrodė labai netikėtas toks Fenerbahčės po pertraukėlės sprendimas. Nors gan gudrus, nes Veselis buvo gerai užsiėmęs poziciją po krepšių. Taip, pirmas judesys buvo toks, kad atrodė, kad Veselį pasisuks per petį ir gaus lengvus taškus, bet gerai labai laiku susiorientavo Zekas Lydijus, atsistojo ir neprileido Veselį, tas tada jau atšokdamas atgal metė tokį gan beviltišką metimą. Aš šiaip kalbant apie tuos paskutinius buzzer beaterius, kas jums, jeigu kalbėt apie vieną epizodą, yra įstrigę labiausiai galvoja? Tuminsko turbūt 0,3 sekundžių stebuklą sunku būtų su kažko palyginti, ar ne? Man irgi. Kažkaip pirmiausia sukasi tas epizodas, tada dar, man atrodo, ledo arena, tai buvo tai sporto rūmai. Man atrodo, sporto rūmai. Jo. Kazlauskas rodė dar va smilkinį po to metimo. Ten kyla apie Jonių ar... Ar buvo įmanoma iš viso? Ar su laikrodžiu ten gerai viskas, bet jo. Tai... Tu laikrodžiai, jie ten kitoks laikas buvo. Lankstesni buvo laikrodžiai. Įspūdinga, aišku, yra toks, šiaip akise man daugiau stovi prisiminimai, galbūt iš NBA, daug įvairiausių, tarkim, apie superžvaigždės kalbant, viskas kaip ir aišku, bet man yra du tokie, tikrai ne superžvaigždės, bet krepšininkai per karjerą primėtė super svarbių pergalingų metimų, tai yra Derikas Fischeris ir Robertas Horry. Aha. Fischerio, pavyzdžiui, per 0,3 irgi sekundės tritaškis San Antonijų nužudęs vakarų finale, Roberto Horry dūris Sacramento Kingsam, berods šeštose serijos rungtynėse ir tai pavyko išplėšti septintasias ir apskritai Horry po to ir su Sparsu marškinėliais finale Detroitą žudė pratesime tritaškiais. Tai yra man du tokie, nes, nu, akivaizdu, kad ten gali kalbėti apie Jordaną, gali kalbėti apie Kobe Bryantą, bet aš imu tuos mažiau, rečiau galbūt apkalbamus krepšininkus, o iš europinių, tai man Spanulis ir Jūlas yra akivaizdus mohikanai nepranokstami šitose kategorijose. Jūlo ne vienas metimas net per visą aikštelę. Ispanijos daugiau čempionato rungtynėse, bet ir Spanulis yra turėjęs ten tokių nuo lentos kažkokių atrodytų nesąmonių. Kai įsimeta, tai vis tiek tu supranti, kad tai yra spanulis. Tai yra, atrodo, spanuliškas metimas ir tavęs nebenustebina. Nukrito nuo lentos. Jo, ir jeigu dar pamenat, buvo tokios beprotiškos rungtynės Ispanijoje, kur žaidė Malagos Unikacha su Madrido Realu. Ir YouTube yra išlikus medžiaga tos pabaigos, kur Prigionio tritaškis, tada McIntyro tritaškis, tada Garbajosos tritaškis, tada dar vienas ir galiausiai Terelo McIntyro tokia visiška nesąmonė, ore dar pasukus kamuolį iš tritaškų zonos ir ten komentatorius plaučius galutinai paliko. Tai man tos rungtynės ir jų pabaiga labai įsiminė, nors tai nebuvo Eurolygos finalas ar kažkas tai tokio. Europoje dar vienas yra žaidėjas, kuris yra pataikęs tokį stebuklingą metimą Tel Avive, Derikas Šarpas, ar ne? Čia jau nemalonioji istorijos dalis. Ten gal visas scenarijus yra įspūdingesnis negu ten tas metimas. Aišku, jo. Kaip jis pasiekė Derikas Šarpą, nu ten turbūt visos aplinkybės yra įdomesnės negu pats metimas. Manykime, kad daugiau bus tokių epizodų kaip praėjusį penktadienį, kurį sukūrė Marius Grigonis. Kęstas Rimkus, Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas, tai buvo krepšinio laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale Odangos Sportas. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sportoginčiai.lt. Profesionalios teisinės paslaugos kiekvienam sportininkui, klubui ar kitai sporto organizacijai. Rask savo klausimų ar problemų sprendimus su sportoginčiai.lt komanda.